Aš esu Remigijus Marcalis, įmonės savininkas ir mes užsiimame statybinių projektų įgyvendinimu. Įmonė įkurta prieš 3 metus, esam jaunas kolektyvas. Kolektyve didžiąją dalį darbuotojų sudaro vyrai. Ofise mes praleidžiame didžiąją dienos dalį, nes visas darbas beveik vyksta iš ofiso. Yra keletas žmonių, kurie juda pastoviai, tai ofisas objektai. Būna tokių atvejų, kad tenka užsibūti ir ilgėliau, arba netgi ir pietauti čia vietoje. Norėtume suvienodinti baldus, arba bent jau sudėti juos į tam tikras grupės. Po to norėtume atskirti biškelį erdves, kad kiekvienas turėtų šiokį tokį privatumą. Taip pat norėtume turėti šituose 30 kvadratų plote tokią atskirą zoną, kaip poilsio, kaip klientų priėmimo zona, kuri biškelį atitrauktų ir nuo pačio darbo ir būtų tokia oazė. Išklausėme visus įmonės vadovo pageidavimus, tad laikas į pagalbą pasikviesti interjero dizainerę. Pastaruoju metu biurai patampa kone gyvenamąja erdvė, kadangi darbuotojai prileidžia labai daug laiko ir matoma tokia tendencija, kad iš tikrųjų biuras paverčiamas truputėlį individualia, šiek tiek namudinė erdvė. Dingsta vien tik tai tos baltos sienos, tiesiog baldų sustatymas, kiekvienas butas šiek tiek yra individualus, be abejonės netgi jis gali būti margas, ko anksčiau iš tikrųjų visą laiką siūlydome natūrales, rames spalvas, pastelinės, kurios netrukdytų dirbti. Šiuo metu kiekvienas biuro interjeras kuriamas atsižvelgiant į tai, sakykime, kokios paskirties jis yra. Ar tai yra vadybininko, ar tai yra reklamos agentūra. Atvykus būtent į šį biurą pastebėjau, kad jis tiesiog neatspindi paskirties, juk tai yra statybų projektų biuras ir be abejonės trūksta jam veido, individualumo ir jaukumo. Pasikalbėjus su direktoriumi, išaiškėjo, kad jiems labai trūksta būtent poilsio zonos, kur galėtų laukti atvykę svečiai. Šiek tiek trikdo labai daug, sakykime, skirtingų baldų, kurie skirtingų spalvų. Reikėtų kažkokios spalvos bendrinės arba tiesiog vientisesnių baldų stiliaus, tam, kad sujungti ir tą mažą, sakykime, biurą nepaversti kažkokių daiktų kratiniu. Pirmas dalykas, kurį mes darysime, tai be abejonės pašalinsime tam tikrus baldus arba juos perdažysime tam, kad suteikti grafiškumo ir tvarkos. Taip pat patiesime kažkokį kilimą arba kiliminę dangą, kuris teiks jaukumo. Išskirsime būtent poilsio zoną su kažkokiu, sakykime, tapetu, fototapetu, kuris suteiks būtent gilumo tai vietai, su perspektyva ir tiesiog bus poilsio rami zona. Dar buvo išreikštas pageidavimas būtent kiekvienam darbuotojui atskirti darbo zonas. Mes pabandysime jas atskirti lengvomis pertvaromis arba tiesiog baldus, sakykime, pakeisime šiek tiek taip, kad kiekvienas darbuotojas turėtų savo privačią erdvę.